kviečiame apsilankyti naujai statomo spektaklio užkulisiuose. Čia, gamtos apsuptyje, Lietuvos teatro ir kino žvaigždės ruošia tikrai išskirtinį, bene pirmąjį pasaulyje tokio žanro spektaklį. Paprašykime jų atskleisti šio projekto paslapties šydą. Turiu draugą Egidijų, kuris režisuoja šitą spektaklį ir tiesiog pasiūlė parašyti muziką. Tikrai mano jau sena svajonė buvo padaryti kažką tokio. Spektaklis, kuris įkvėpė ir pakylėja sąmonę ir įkvėpė tobulėti ir keistis. Meilė paduodi tokią. Gerai. Kažkas, kažkas tai labai gilaus, archaiško. Viskas, kas susijęva su kažkokia kitokia ar kultūra, juolab su dievu ir kažkokiais pozityviais dalykais, tai visada buvo įdomu ir yra įdomu. Ir aš manau, kad menas turėtų apskritai turėti gydomąjį poveikį ir sąmonę plečiantį poveikį. Tema, nežinau, saviškos, dievoiškos, apsivalymo, reinkarnacijos. Tikslas šitą teatro kaip tik perduot žiūrovus, kad jis pradėtų kažkaip veikti ir susimastyti apie savo gyvenimą. Todėl va tokia iš tikrųjų medžiaga sudėtinga, jinai reikalauja ne tik techninio atlikimo, bet čia ir vidinės švaros reikia, kad jie perteiktą medžiagą. Būna kartais spektakliai, kurie tiesiog įvyksta, ir būna kitas spektaklis, po to kitas, o būna spektaklis, kuris pakeičia tavo iš vis požiūrį labai daug dalykų. Į gyvenimą, į žmonės, į santykius, į dievą, į religijas. Tai va šitas yra iš tų, kuris toksai gana fundamentalus. Tiesiog iš tikrųjų buvo labai įdomu skaityti šitą medžiagą. Tai visas šitas procesas buvo labai toksai įspūdingas ir tikrai atnešė kažkokių pokyčių. Tai verta visiems būtinai ateiti rugsėjo 5 dieną Vilniuje Kompenso salėje. Mes parodysim, ką nuveikėm, ką sukūrėm. Manau, turėtų būti įspūdinga. Vijayate Shri Krishna Sankirtanam.